Labadiena visiems prisijungusiems. Pradedame. Tikriausiai jau paskutinė nuotolinė premjeros spaudos konferencija po vyriausybės pasitarimo ir posėdžio. Ir šį kartą be premjero įžangų tiesiog iš karto pradėsime nuo klausimų. Nematau norinčių klausti. Dabar jau matau. Gerai, Elta Gailė Jaroševičiūtė, prašau. Labadiena, premjere. Labadiena. Vyriausybė nusprendė pritarti siūlymui leisti dviratininkams važiuoti per pėsčiųjų perėjas, nors susisiekimo ministerija siūlė tam nepritarti. Norėjau pasigriauti, kokie argumentai padarė įtakos apskritai tokiams. Argumentai yra tai, ką pats ir susisiekimo ministerijos poziciją išdėstė ministras, kad perėjose ir šiandien turime įvykių susijusių su dviratininkais. Tai manau, kad teisės norma ir jos tikslas yra saugoti tiek dviratininkus, tiek pėsčiuosius, tiek ir transporto, automobilių transporto vairuotojus. Dėl to siūlomas įstatymo iniciatorių teisinis reglamentavimas turėtų įnešti daugiau saugumo. Tai yra dviratininkai privalėtų bet kokiu atveju prieš pėsčiųjų perėją sustoti, įsitikinti tik tai, kad yra saugu, įsitikinti, kad netrukdo pėstiesiems, nekelia grėsmės kitiems eismo dalyviams, praleisti pėsčiuosius ir transporto priemonės ir tada galėtų pervažiuoti pėsčiųjų perėją. Tai manau, kad tol, kol nebus įspręsta galutinai ir visos savivaldybės maksimaliai įrengs tiek prie pėsčiųjų perėjų sužymės specialių ženklinimų dviračių takus, kurie kerta važiuojamą dalį, tai šitas siūlymas yra aktualus ir matom, koks yra susidomėjimas ir dviratininkų bendruomenės. Manau, kad jis tikrai įneš daugiau aiškumo ir daugiau saugumo negu dabar, kada dviratininkai vis tiek važiuoja pažeisdami taisyklės ir nevykdydami tų reikalavimų per pėsčiųjų perėjas. Lietuvos televizija, Monika Petrulienė. Labadiena, domina Lukiškių kalėjimo likimas, ką nusprendėte? Tai yra priimtas protokolinis sprendimas, su kuriuo galėsite susipažinti paskelbus protokolinį sprendimą vyriausybės tinklapyje. Taip, BNS Paulius Viluckas. Premjera, vakar Europos auditoriai paskelbė, tokių, sakykime, pakankamai nemalonių išvadų apie Rail Baltica projektą, kad jisai yra ten sakoma, kad yra rizika, kad neužteks pinigų, projektas yra pabrangęs ir jisai gali būti iki 26 metų neįgyvendintas, kaip yra planuojama. Tai ar jūs, premjera, galite pasakyti, kad ar projektas apskritai bus iki 26 metų įgyvendintas? Ir antras klausimas su to susijęs, auditoriai taip pat suabejojo projekto ekonomiškumu. Tai na, klausimas yra, kas apskritai važinės tais traukiniais, naujai pastatyta Rail Baltica, kitaip tariant, ar bus krovinių šio maršruto? Na, reikėtų matyti, žiūrėti auditorumų visuminės išvadas, tai paskelbė gera žinias. Lietuvai vardinta yra kaip sektinas pavyzdys ir geroji praktika, kalbant apie pastatų renovaciją, lygiai taip pat ir apie Rail Baltikos projektą. Yra šiuo metu Europos Sąjungoje vykdomi 9 mega tokie infrastruktūriniai transporto projektai, 8 iš jų buvo audituoti ir iš visų 8 Rail Baltikos projektas yra mažiausiai rizikingas, labiausiai yra pažengęs į priekį. Ypatingai kalbant apie Lietuvos darbus, mes tikrai turėsime to nustatytų terminų, kas yra pabaigę savo infrastruktūrinius darbus Lietuvos teritorijoje. Tikiuosi, kad tą padarys ir Latvija, kur yra įvardinta kaip dar kol kas atsiliekanti nuo šito projekto. Visi projektai, kurie buvo paminėti, kaip minėjo, 8 yra pabrangę, nes atsirado papildomi darbai, papildomos jungtys, tame tarpe Vilnius-Kaunas jungtys, taip pat jungtys yra Rygoje susijusiu su geležinkelio stotimi, Taline su tramvajumi. Tai šitas projektas Europos komisijos ir audito rūmų yra vertinamas kaip geriausiai pažengęs, mažiausias rizikas turintis ir turintis ir sėkmingą galimybę atsipirkti. Važinės šitais maršrutais tiek mūsų Baltijos valstybių, Suomijos, Lenkijos keleiviai ir manau ne tik tai, taip pat kroviniai ir nepamirškime, kad šis projektas yra labai svarbus ir kalbant apie mūsų nacionalinį saugumą, kalbant apie reikalingos įrangos, technikos, galima perdislokojama, kalbant jau apie kitus dalykus susijusius su mūsų valstybės saugumu, tai tikrai šis projektas sėkmingai juda į priekį ir jokių grėsmių, taip pat ir auditas nemato, konstatuojant, palyginus su tai, kas yra kitais 7 audituotais projektais. Pauliau, dar kažkas?
Ne, aš manau, kad viskas, aš dėl ekonomiškumo norėjau paklausti antras klausimas. Tas pats yra, tai tokie pasvarstymai buvo, mes šiandien kalbėjomės ir su auditų rūmų mūsų atstovu, su ponu Rimantu Šadžiumi, tai jis išsamiai pristatė šitą auditą. Supratau, kolegos daugiau nematau norinčių paklausti, tai dėkui Jums, viso geriausio.